čia trečiadienis jau. Antra, trečia diena kelionės. Susikrovėm, išvažiavom iš pirmo sustojimo. Kokie įspūdžiai po pirmo karto, tai kad per daug kraustymosi buvo, biškai per daug entuziazmo, išsikraut, susikraut, tai ir susirast viską, bet viskas dėliojasi savo vietas, visi daiktai, kurie buvo tiesiog sumesti prieš kelionės pradžią. Tai dar toks jausmelis, kad daugiau kraustymės negu atostogaujam. Bet pamažu mokomės vienas su kitu gyventi su Marija. Išreikėti geriau, mažesnė atvėje. Ir dabar važiuojam į dešinę, net nežinau, kaip šią naktį dėkosim. Kaip nuvažiuosim, kaip dėkosim. Tai tik. Tai šiandien trečia diena, kaip mes išvažiavėm, papildau Luko poterius, kad jaučiuosi taip pat. Vakar jaučiausi žiauriai pavargus ir viskas atrodė visai kaip neatostogas ir daug svaršiau apie tai, kaip čia bus toliau ir tikrai ilgai taip iškeliausim. Bet fainai pabuvom prie ežero ir viskas atsitūko, šiandien išsimiegojom. Turėjau dušą ir išsimaudė Lukas, išsimaudė vėjas, o aš likau su muilina galva ir visa muilina. Teko eiti treilerį pabaigti praustis. Muilas įsigėrė į odą, buvo labai nesmagu. Nes baigėsi kuoterė ir vanduo baigėsi dušę. O šiandien važiuojam toliau. Vakar sustrategavau ir suplanavau toliau kelionę. Važiuoti į Burney Falls, kur Aida pasiūlė ir radom savo knygoj. Ir nežinom, kur nakvosim, bus matyt. Tai tiek. Ir dar iki šiol prajuokina kalbėti racijom, kai Lukas šneka vis tiek šypsų.